Здорово, пацаны, чевел Вигги Смаузас. Блять, зависка. Чевел Вигги Смаузас, это его етери покальбеджины. На свек не арка, а матрица хакинг рейка, блять, собранте. Ты вот женгишь, монец, блять. Женгишь, монец, как Вигги, блять, матрица хакинг, собранте. Žvengiai iš manęs. Blet, bet kai nuhakinsiu, tai kur gyvensiu, blet, ant turtų kalnų, blet, kai oligarchas, na, sakysiu, blet, ką tu vygi, blet, praeities vygi, toks bomžas buvai, bet ne vėl tu matricą hakinai, blet. Tas, kas matricos nehakina, tas nieko gyvenime neprihakina, supranti? Hacking matrica kol jaunas, blėt, supranti? Lenk medį kol jaunas. Ta prasme, ne, lenk medį, nu, kai tu jaunas, supranti, o ne, nu, nu, blėt, lenk medį, kai medis jaunas, blėt, o ne kai tu jaunas, supranti, tu gali lenk medį ir senas, blėt. O čia vat kitaip, čia gakink matricą, kol jaunas, na. Tai sakau, reikia rimtesnio kokio bazaro, dat apie sistemą, žinai. Kad sistema viskas kalbaitsa, žinai. Aš ją ranką pakeliu, ten slėgis pasikeičia, žinai. What the fuck, blėt? Gyvenant sistemai, kročia, negalima daryti laisvų sprendimų, supranti? O čia sako, o laisvą valią mes galim daryti ką norim. Jo, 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 ką iš apgalim, ble. Laisvą valią, tai davai aš Terminatorių, ble, 10-am suvaidinsiu. Kurą, 10-am kablis pirmam, ble. Davai. Arba suvaidinsiu, ble, porno filme, žinai, kur aš pysiu kažką, o ne mane kažkas, suspranti. Va toks ir prikolas. Apie laisvę, ne? Aš jau kalbėjau apie laisvę, žiūrėk. Esi uždarytas į kambarį, ne? Baltas kambarys. Nėra durų, nėra langų. Nu, kvadratas, karočia, ne? Nu, ir kokios tavo veiksmų galimybės, ne? Kokios tavo veiksmų galimybės? Ar galimybės tokios... Kad tu gali su savo kūnu tik tai kažką veikti, nes tu ką, kad sienas daužysi, blėt. Čia mes kalbam apie šitą, apie veiksmų galimybės, ane? Pizza valgiau, žinai, atleiskite, atsiprašau, įsitipi, blėt. Apie veiksmų galimybės. Nu ir pystau, įmetai tą kambarį, šitą... Kamulį, ane? Reiškia, atsiranda papildomi veiksmai, žinai, ką gali daryti tam kambarį. Vat lygiai tas ir visas su gyvenimo, ane? Visas mūsų gyvenimas, tai mes įstatyti kažkokį tai siužetą. Ir tame siužete mes galim daryti tipo, ką norim. Bet dažniausiai tai būna, mūsų stimuliuoja šitą visą aplinką, jį mes jau pagal aplinką kažką ten darom, žinai. Nebūčiau užsisakęs pizzas. Nebūtų šito šūdą užsitepęs, blėt, supranti. Va toks at ir prikos, ką čia? Paprotingėt susirinkom, žinai. Minčių gerų pasisem, nes vienintelis vygis, kas geras mintis YouTube'ui padoda, blėt. Visi ten, blėt, trendai, huendai visokie. Aik tu, nachui, blėt. Tai va, hakinam sistemą, problemų matricinam dilemą. Va, pasidariu kavos, blėt. O, būčiau nepasidaręs, būčiau nepakėlęs, o ne? Būtų mama nenupirkus, būtų nebuvę,
O, būtų palūčkas nepervedę, būčiau negalėjęs kavos įsigerti. A dabar, kai visos sąlygos sutampa, tada ir veiksmą galima padaryti. Būčiau nenusipirkęs smartfoną, vidasiko šito nebūtų. Nu ir tie veiksmai visi kaupėsi, kaupėsi, ten visai, žinai. Pastebėjęs būna kartais toks daiktas nereikalingas. Guli ten metų metų supys, po metų prisireikia. Ha, va, a būtum išmetęs, blėt, reiktų pirkti. Na, suprantu. O tau ir prikolas, blėt. Gyvi žino, kada čia ko prisireikti gali. Matrica. Tai sistema. Sistema, kurioje mes visi gyvenam. Vienas dalykas. Nu, apie matricą jau kas ten domisi, tai tikrai žino. Nežino tik tie, kas nesidomi, supranti. Ir kaip sakau, matrica yra tarpusavį surišta, ne? Nu, tai jeigu aš video nedaryčiau, nu, tai kažkas nežiūrėtų, supranti. Ten 20 vilsų nesurinktų. Tai informacija, kai yra, ne? Informacija, ne? Yra informacija. Tai informacija bus reikalinga tik tada, kai jinai reikalinga. Tai tu gali prišampuoti ant tūkstančius tos video apie kažkokią matricą, apie sistemą, apie laisvę. Nu ir niekas nežiūrės, kai, kol tą informaciją nebus kažkokio tais poreikio, ane? Tai jeigu tu sėdi, sakykim, kurpi ten kažkokią filosofiją savo, ane? Nu kaip aš to, vigizmas tas vadinamas, ane? Kurpi ten kažkokią filosofiją. Tai jinai bus neskaitoma vien tik todėl, kad jie nėra poreikio, supranti? Tai mes negalim įvesti į sistemą kažkokiu tai dalyku, va čia mes susimalinim, čia kažkokį šūdą sukūrėm, knygutę parašom, į ją ten, blėt, pirks, nepirks, ane? Supranti? Dabargi kaip yra, visi girašo tą patį šūdą per tą patį, niekas naujų minčių nepaduoda. Visi kalba tą patį per tą patį, nes jau žmonės minčių neturi. Aš va čia žiūrėjau, žinai, grupę, nu, norėjau surasti Lenį Kravitz dainą Fly Away. Tai kad žiūriu grupį vien tik tai, blėt, 10 tokių pačių pavadinimų, žinai. Tai jeigu žmonės unikalių grupių pavadinimų negali sukurti, nu tai ką jie gali sukurti iš viso, blėt. Va toks vat ir prikolas, žinai. Va toks vat ir prikolas. Žmonės Amerikoje tais pačiais vardais jau vardų nežino, kokių prikurs, blė. Tai, sakot, fantaziją turi žmonės. Neturi žmonės jokios fantazijos. Tai mes šiai filosofijai viską, blė, jumi fantazuojam, na, supranti. Va toks vat ir prikaus. Yra sistema, jinai savaime veikia. Ne, jinai yra, galima sakyti, dinamiška, o galima sakyti, multidinamiška. Multidinamiška reiškia, kad veiksmas vyksta ne tik apie tave, ne? Tai sistema, vaizdą galima ir nufotografuoti, ir nupiešti, ir įrašyti visai tenai, žinai, ir nufotkinti, ane, visą matricos vaizdą, ane? O tai, ką mes matome internete, tai yra koncentratas, ane, tai nėra tikroji tikrovė. Nes jeigu tu sėdėsi visą gyvenimą prie interneto, ten kažką žiūrėsi, kažką skaitysi, nu, tai tu turėsi patį keišiausią pasaulio suvokimą. Todėl ir sako, kad internete sėdi visi, o tu ką su visais nori bendrauti, todėl reikia iš socialinių tinklų visų išėjti, žinai, iš visų tų komentarų ir pasilikti tik tą informaciją, kurie tai įdedi ir kažkokį muzoną klausyti filmą pažiūrėti. A ten su tai žmonėm bendrauti jį visiškai neapsimoka, nes vienas dalykas, tu nežinai, su kuo tu ten bendrauji. Save, tu save pažįsti, tu žinai, kas tu toks esi. Bet ten tau kažkoks dalbajobas komentarą rašys, nu tai ką tu dėjus, nu sugadins tau nuotaiką paprasčiausiai, žinai. Todėl aš tos komentarus ir išjungiau, tai va, bet tokia ir sistema, ne. Sistemoje vyksta pastovi kažkokie tai veiksmai, ne, tu gali mėgot, sistema veikia vis tiek, ne, sistemai ten kažkas buškalifą kinioj, kažkas ten tablę daro, ne. Tai žmogus, kuris vat automatiškai nenori dirbti, nu tai jis turi suprast, kad sistema, jinai ir skirta tam, kad suteiktų tam kažkokį tai gyvenimą. O jeigu tam nelemta dirbti, tai tu ieškok tų darbų, kiek tu ten tik tai nori. Nieko tu nerasi, blė. Supranta. A kitas dalykas dirbti norėtų mokėti. Tai aš vat nesuprantu, kaip tie žmonės dirba, blė, ir inkščia dėl to darbo. Kaip jūs tą darbą iš viso gavot, jeigu, blė, jis dėl to darbo inkščiat, na. Tai reikia darytis gyvenimo sąlygas.
pagal save, ane? Pagal save. Tarsi negyvenam taip, kaip iš mūsų reikalauja kažkokie tai vat, matricos šitį vienetai, nu žmonės kiti, ane? Visų pirma, problema tame, kad mes negalim žinoti, ar tai nėra botai. Nu, čia yra solipsizmo problema, kad žmogus tik save gali patirti, ane? Ir tu įsiremsi šitą problemą. Tu gali asumint, kad čia visi žmonės, paaiškės, kad čia pusė botų, blėt. Tu gali asumint, kad čia pusė botų, paaiškės, kad čia visi žmonės, ane? Tai va tokia va problema yra ir jos negalima niekaip išspręsti, supranti? Nu, tai jeigu tu asumini, kad čia visi botai, nu, tai tu žmonės nuvertini. O jeigu tu asumini, kad visi čia, blėt, žmonės, tai tu tada tos botus per daug vertinė, žinai. Todėl vat yra tokios vat problemos. Ir čia apie šitą problemą jau ne aš vienas kalbu, toks solipsizmas jau buvo, paskaitykit pačio apie solipsizmą, ne. Ir čia yra ta problema. Mes negalim kažkaip tai teikti, kad čia visi žmonės, ir negalim kažkaip tai teikti, kad čia visi buvo tai, blė. Supranti? Bet jau mokslas eina prie to, kad čia yra pats geriausias žaidimas, ta prasme, ne? Žaidimas. Kompiuterinis žaidimas. Nu, ne kompiuterinis, nes jis ne kompiuterė. O kompiuterinis iš tos pusės, kad čia labai panašu į tos kompiuterinius žaidimus, žinai. Tai va toks va dalykas, ne? Simuliacija, ne? Tai va visą gyvenimą žmogus galvo, kas yra tamsa. O tamsa kaip ir žaidime, laudina tau matricą, nu viskas, blėt. Supranti? Nes vis tiek tuos resursus, tai, nu, tu pro save matricą patiria, ne? Tu pro save matricą patiria, supranti? O toks va ir prikolas. Tai jeigu tu pro save patiri matricą, tai tu gali tik tai patirti tą, kad to matricą duoda patirti. Reiškia, tu esi kaip į šabloną įkištas kažkokio siužeto ir viskas, supranti. Jeigu nebus kažkokie atitinkami veiksmai sistemai, nu tu nieko nepadarysi. Tai todėl vat, yra visa šita deterministinis požiūris, žinai. Kad tu kaip ir laisvas, bet kartu ir nelaisvas. Tai dėl šitos laisvos valios ir determinizmo jau žmonės daug metų ten ginčiasi, žinai, vieniam taip atrodo, kitim taip atrodo, bet aš to pasakysiu tokį dalyką. Sistemai niekas negali veikti nepriklausomai nuo sistemos. Todėl iš esmės sistema pati žmogų įlaužia į determinizmą, ane? Tu gal nežinai, kas bus rytoj, ane? Nu, tu kaip ir nežinai, atrodo, gali daryti ką nori, o darysi vienaip ar kitaip, ane? Nes jeigu tu tikrąją laisvą valią turėtum, tai tu gimėjai pirmą dieną, susiplanavai visą gyvenimą, įchujarini pagal tą planą, viskas tau ten sekas, viskas putiom, o čia būna taip, susiplanavai vienaip, o gavusi kitaip, o blėt, kai sako, bok, človek pritpalagait, bok raspalagait, todėl dauguma žmonių vyresnio amžiaus, ten mano 30 metų, 40 metų, jau nebeplanuoja gyvenimą, nes suplanuoti yra neįmanoma, ane? Čia kur tu matai skelbimuose, suplanuokite savo gyvenimą, pašėkite tikslus. Nu, čia yra tie patys skamai, kur nori išvyliot pinigus. Tu, blėt, žinai, pripysti galvą visokių minčių ir fantastikų yra labai paprastas darbas. Aš jau tai 8 metus darau, blėt, ane? Tik aš, nu, kaip sakant, nu, blėt, būčiau Gintaras Lunskis, na, kai ten paštuką imčiau už bazarą, bet kad aš ne Gintaras Lunskis, man taip matrica nesirutuliuoja, blėt, supranti. O, prikolas, ane? Visi mūsų tie talentai, viskas, ką mes mokam, yra bergžė, blėt. Čia nėra prasmės nieko mokytis, ane? Vienas dalykas. Matrica yra tokia sudėtinga, kad tu proto jos nesuvoksi, ane? Nu, sakai, suvoks. Tai vat, jeigu tu suvoki gyvenimą, tai koks yra smulkiausias mano akies elementas? Pats smulkiausias. Tu jo nepamatysi, ypač dar per video, žinai. Pats smulkiausias elementas ant video yra pikselis. O koks smulkiausias elementas realybėj, mes nežinom, ane? Ten jau atomus kažkas mato, kvarkus, bet tai jeigu tu nesi toj aplinkoj socialinės, tai tu nepamatysi jokio atomo.
Nes vienas dalykas juda greičiau šviesą. Bet kažkokiu būdu viskas susikuria, viskas pasidaro, viskas atlikta, padaryta ir, blėt, hui znaet. Supranti? Dauguma žmonių važinėja trūlikais, autobusais, mašinom. Huje žino, kaip tos mašinos, blėt, padarytos. Va toks vat ir prikolas. Aš jau apie šitą kalbėjau prie tam video, žinai, kažkėlėm tam tenai. Va toks vat ir prikolas, žinai. Data, va ta ir sistema, ne? Tas, kas atmeta gyvenimą matricai, nu, tai tas žmogus tiesiog nėra pakankamai apsiskaitęs. Nes jeigu tu žiūrėsi ten, kas kalba apie sistemos sudėdamasias dalės, tu pamatysi, kad jos yra labai smulkios, jį ten jau, blėt, nesimato, ne? Kitas dalykas yra mažiausias elementas, yra plenkas, bet niekas jo nėra matęs, ne? Plenk laikas, tai laikas, per kurį beveik niekas nesikeičia, ne? Ir plenk tas, vat, pikselis, žinai, nu, realybės pikselis, ne ekrano pikselis, bet realybės pikselis, ne? Yra pats mažiausias elementas, ne? Pikseliai tik gauna informaciją iš sistemos, kokio šilumos, būt, kokio ten spalvos, viską jie gauna iš sistemos, ne? Kitas sakytų, bliat, čia va tai matris. Nu, o koks yra objektyvus pasaulis, mes nežinom, nes pas mus sensoriai per maži. Jeigu mūsų objektyvus pasaulis būtų pilnas, a ne, pilnas, nu tai tu čia viską matytum, viską žinotum, viską. O gaunasi taip, kad visi tie dažniai viskas yra užslėpta nuo tavo sensorikos, a ne. Dar kažkokiu tai gliukų galima pamatyti, kai tu gali cinogeną kokį ten įpisi, žinai. A taip, jeigu rauna, tai irgi gali gliukų pamatyti, bet ten jau biški kitokie gliukai, labai realūs. Ir kai mane rovė, nu tai aš, blėt, pabudau iš to sapno, blėt, sakau, čia tokia sistema, kad čia neina suprasti. Tai vienas dalykas, mąstyt neapsimoka, jeigu tu mąstai nuo nulio, ane? Jeigu tu nori mąstyti, tu turi susidėti fundamentą iki to, kas buvo išmąstyta, iki to tam, kad tu galėtum mąstyti. Nes jeigu tu mąstysi nuo nulio, tai tu lygsi tenai, blėt, Sokrato laikais, karočiai. Žmonės sako, blėt, sociume nėra jokios tenai, žinai, esmės sociume, va šitam va žmonių kolekcija, blėt, tai viskas, ką tu turi savo galvoj, yra, blėt, dėka sociumo, nes jeigu be sociumo, tai tu, blėt, bežionė būtum ir viską, a, nieko nesuprastum, blėt, ir viską. Tai sociumas kiekvieną išmoko, kiekvieną įstato, kiekvienam surūpina visas gyvenimą, žinai, sociumas įstato tai gyvenimą, pati sistema, ne? Tai žmogus yra sistemos dalys. Jis tai nėra kažkoks ten atskiras nuo sistemos elementas, ne? Jis nėra atskiras nuo sistemos elementas. Jis yra sistemai ir veikia sistemingai, žinai. Nu, vieni išskrydė, kiti ten tokie, nu, koks skirtumas. Nes sistema, jinai yra tokia, iš esmės, chaotiška, žinai. Nes vyksta daug veiksmų vienu metu ir jeigu tu norėsi kažkokias loginės sąsajas suvest su tais visais veiksmais, nu tai tu gausi loginę išvadą, kad tai tiesiog yra chaosas. Didelis chaosas. Neprognozuojamas chaosas. Ne? Eisi gatvę, blėt, pysi ten ledo užlipsi ir paslidai. Eisi ten kažkur bananą, kažkas numeti, pysi paslidai. Eisi ten, blėt, kažkas prišyko, pysi šūdą įlipai, ne, supranti. Nes eina labai didelis kiekis tos informacijos. Todėl smegenys automatiškai filtruoja dalį informacijos, ne? Tai jeigu žiūrim video, va, tarkim šitą, nu tai tu atsiminsi gal 1% tos jubanos informacijos, žinai. Tai kas bus tau esminis dalykas, žinai. Va tokis va ir prikolas. Tai ką čia? Matrica hakinama, ne? Supranti, va toks va ir prikolas. Patoks ir pikos. Aš žinau, kad yra tų žmonių, kurie matricomis domisi, blėt, ką aš toks vienas Lietuvoj, na, negali būt, kad vienas lygis matrica domisi, kiti ten nesidomi. Matrica eina palei metafiziką, ane? Dauguma žmonių iš vis nežino, blėt, kas yra metafizika. Nu, jiem ir žinot, nereikia, nes jie naudojo mechanikai, stroikai, o metafizika, nu, tai čia kitoks biški mokslas, ane? Metafizikos tu niekur neišmoksi, žinai?
Nebent iš pačių tų metafizikų, žinai, kurie nieko daugiau negali sukurti, tik tai kažkokias tai, vat, tokias vat, knygas, vat, suvokimą plečiančias parašyta, ne? Tai dauguma žmonės, ai, vykitų, lohas, lohas, blėt, bet aš labai geras metafizikas, vat, vat toks dalykas, tai kai kas liečia metafiziką, tai visus aš iš anakui, blėt, suvaryčiau, blėt. Supranti, aišku, akademikai gal žino daugiau, žinai, bet jie skaitė, o tas, kas mąstė, jis pasigilesnis suvokimas, žinai. Tam, kad supras pagrindus metafizikos, reikia, blėt, 32 metus gerai pamastyti, da jobam duotis. Nes, jeigu žmogus metafizikas, jis nematės to mental pasaulio, nu tai kaip jis gali daryti kažkokias tai vat išvadas. Ir žinai, buvo labai įdomu, kad po 24 metų reikėjo visą tą, ką aš mašiau užbraukti, nes pasirodė neteisinga, blėt. O, blėt, pareikėjo mąstyti iš naujo, blėt, kaip čia kas, žinai. Nes jeigu mes mąstome apie gryną metafiziką, tai tu, mes turim remtis tiek sveiko, o plapa persi. Blet. Tiek sveiku, tiek nesveiku protu, žinai. Nes protas yra protas, žinai. O kas ten toliau vyksta? Nu, kaip sako, metafizika, tai paaiškink, kodėl tu pats čia, blet, šito jebano sistemoje esi ir ką tu čia veiki ir ką tu čia darai. Ir kodėl tu čia iš viską kažką darai, a ne guli lovai, kaip sakant, į viską, žinai. Tai va, blėt, stimuliuoja, blėt, kažkas, žinai. Bet tų stimulų, nu, tai tu tiesiog lovai gulėtum, blėt, užmerktom akim, kai lavonas, tau nebūtų prasmės egzistuoti, žinai. O toks at ir prikolas, ką čia aš dar galiu pridurti. Galima išvedžioti apie tą patį keurį iš kelią, bet ai, pizdu, kitą kartą, davai, pats anai.